priesaiką duot. Aš partizanas. Aš partizanas Rimvydas. Aš partizanas Liūtas. Aš partizanas Žaibas. Prisiekiu visagalio Dievo akivaizdoje. Prisiekiu visagalio Dievo akivaizdoje. Kad ištikimai. Kad ištikimai. Ir sąžiningai. Ir sąžiningai. Vykdysiu. Vykdysiu. Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio nario pareigas. Kovosiu. Kovosiu. Dėl Lietuvos laisvės. Dėl Lietuvos laisvės. Ir nepriklausomybės atstatymo. Ir nepriklausomybės atstatymo. Saugosiu šalies gerovę. Saugosiu šalies gerovę. Ir visur elgsiuos. Ir visur elgsiuos. Kaip doram. Kaip doram. Klusniam. Klusniam. Ir narsiam. Ir narsiam. Laisvės kovotojui. Laisvės kovotojui. Elgtis pridera. Elgtis pridera. Gerai žinau. Gerai žinau. Man gręsia mirties bausmė. Te padeda man viešpats Dievas. Mano darbuose tėvynei Lietuvai. Sveikinu tapus Lietuvos partizanais. Kokio atlygio galėjo tikėtis partizanai, eidami į miškus, guldydami galvas už tėvynę? Ko galėjo laukti iš sovietų pavergtos, komunistų, stribų ir išdavikų valdomos Lietuvos? Ar vylėsi, kad laikas atsivers ir amžinai nebus vadinami banditais? Kad ant grindinio suguldyti išniekinti jų kūnai prisikels su prisikėlusia Lietuva. Partizanų vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas savo dienoraštyje rašė: kovodami tikėjome, kad ištversim 4 metus ir išsaugosim savo ginkluotas pajėgas. Nepalaužiama lietuvių tautos valia ir ryšta suvienijom su laisvo pasaulio jėgomis, kad planetoje visiems laikams būtų sunaikinta civilizacinė 20-ojo amžiaus gėda. Ramanauskas ir demokratinės jėgos turėjo omenyje tiek fašizmą, tiek komunizmą. Totalitarinius režimus, kurie iš tikro buvo 20-ojo amžiaus gėda. Lietuviai stojo nelygion kovon, tikėdami vakarų pasaulio, demokratinio pasaulio paramos. Partizanai pradėjo savo kovą, suprato, kad jie nelaimės vieni be vakarų šalių pagalbos. Aišku, didžiausios viltys dėtos, tai yra Jungtinės Amerikos valstijos ir Didžiąją Britaniją. Realūs ryšiai prasidėjo su Jono Deksnio atėjimu į Lietuvą 1945 metų rudenį, kuris atkeliavo į Lietuvą ir jis Lenkijoje sukūrė ryšių sistema, kuri leido ateities partizanams keliauti toliau į vakarus. Atsiminimuose yra labai aprašyta, kaip jį kankino, kaip Rimvydas pasakojo,
kokias kančias jam teko patirti. Krikščiūną taip kankino, kad jis jau nebegalėjo net paeiti, pasikelti jau nebegalėjo, buvo visiškai arti mirties. Ir tada jo kankintojai, jo budeliai turbūt nusprendė, kad naudos tiesiog iš jo jokios neišgaus ir jie prievartą jį užverbavo. Užverbavo, kad jisai ateityje teiktų jiems žinias apie Lietuvos žmonės, kurie yra nusiteikę priešiškai sovietams. Jurgis Trišiūnas, būdamas taurus, lietuvis, patriotas, jisai net negalvojo teikti tokių žinių. Jisai tada nuvažiavo į Prienų valsčiuje esantį kaimą, kur buvo jo giminės, ir ten susisiekė su vietos partizanai, susižinojo, ir žinodamas, kad jo tikrai nepaliks ramybėje, pasitraukė tiesiog ir partizanavo tose apylinkėse, tame krašte Prienų valsčiuje. Jis buvo Dainavos apygardos ir paskui pietų Lietuvos partizanų štabo žvalgybos karininkas. Turėjo gerą pasiruošimą, mokėjo porą kalbų, buvo kariškio sūnus, išmanė gerai ir karo reikalus, tai liūdė tas faktas, kad gerai sugebėjo paruošti slėptuves, mokėjo jas gerai maskuot ir labai gražiai sugyvent, turėjo tam tikrų psichologinių savybių su vietos žmonėmis. Jurgis Krikščiūnas Rimvydas tėvelį informavo, pasakojo tiesiog apie jo kelionę į vakarus, nes čia būtent ir buvo Jurgio Krikščiūnas, turbūt buvo tas žmogus, kuris buvo pagrindinis tiem vartams į per geležinę uždangą į vakarų pasaulį. Ir čia buvo labai svarbi misija jo. Rimvydo tikslas, kaip sakiau, buvo pirmiausia užtikrinti informacijos ir ryšių struktūros palaikymą ir teikimą. Ir reikia pasakyti, kad tas jam sėkmingai pavykdavo, nepaisant, kad nuo 46 metų siena tarp sovietinės Lietuvos ir Lenkijos buvo smarkiai sustiprinta. Mes, Budzisko judickai, gyvenome prie pat sienos su Lietuva, todėl pasibaigus antrajam pasauliniam karui pradėjo pas mus lankytis partizanai ir jaunuoliai, kurie nenorėjo tarnauti rusų armijoje ir nekentė jų valdžios Lietuvoje. Nuo 45-ųjų pavasario į mūsų namus ateidavo Kvederavičius, Kadišius, Svitojus, broliai Matulevičiai, Murauskas, Bartaška, Lastauskas, Saveikis, Prabulis, Kubilius, Slaževičius ir kiti. Tikrųjų vardų tada nežinojau. Slapyvardžiai, visokie medžiai, žvėrys, paukščiai. Partizanų reikalais mūsų namuose daugiausia rūpinosi mama. Ji ruošė jiems maistą, žinojo, kada ateis. Kai partizanus puldavo, jie subėgdavo į mūsų sodybą, lysdavo į kluoną, kuriame buvo įrengtas trečiasis bunkeris. Išėjimas iš jo buvo per Peludę. Niekas apie šį bunkerį nežinojo, tik mama, Verusė ir aš. Net tėvas nežinojo. Nežinojo ir partizanų ryšininkai. Auštant į klono slėptuvę ateidavo 10 ar daugiau partizanų. Jie užsidarydavo duris ir laukdavo vakaro. Partizanai miegodavo ant šieno arba kur papuolė. Jie buvo jauni, linksmi, draugiškai nusiteikę, atrodė tarsi būtų viena šeima.
Malonu buvo su jais pabendrauti, smagiai pakalbėti apie viską ir nieką, apie kasdieniškus, linksmus dalykus. Kai ateidavo partizanams laikas, kiekvienas išeidavo savo keliais. Per Vytautą Prabulį ir Bronių Saveikį susipažinau su Lietuvos partizanu karininku Jurgiu Krikščiūnu Rimvydu. Jis buvo labai rimtas, nepaprastai iškilus žmogus. Visos svarbiausios žinios iš Lietuvos į vakarus eidavo per jo rankas. Pasienyje su Lenkija veikė Lietuvos partizanų Vytauto rinktinė, kuri priklausė Tauro apygardai. Jinai įsteigta, mes laikome jinai įsteigta 1945 metų rugpjūčio mėnesį. Ir štai, būdami partizanai arčiausiai Lenkijos su sienos, tai jie būtent ir padėdavo partizanų pasiuntiniams pereiti saugiausiu keliu į Lenkiją. Ten galima paminėti būtent tos rinktinės ketvirtąją kuopą, kurios partizanai dažniausiai kirsdavo sieną, pabūdavo Lenkijoje, vėl grįždavo ir jie žinojo saugiausius kelius į vakarą. Tai 44 metų rudenį, kada paskelbė mobilizaciją, tai visi vyrai, kaip visi dauguma galbūt vyrų, pradėjo slapstytis. Ir jeigu čia pradėt kalbėti apie pasienį, tai pirmiausia susiorganizavo du partizanų būriai. Tai vienas sūsnikų ėmė miške, kurį organizavo Čėpla, Stasys Vilkas, o kita jau nemažą partizanų būrį, tai organizavo Trečiokas pirmiausia ir Kliukinskas. Vytautas Prabulis Žaibas, vienas iš partizaninio judėjimo veikėjų. Jisai gimė Mackavos kaime. Anksčiau tas kaimas priklausė Lazdijų rajonui, dabar jisai priklauso Marijampolės rajonui. Tai yra didelis kaimas. Užaugo 4 broliai ir 3 seserys – Alfonsas, Jonas, Vincas ir Vytautas. Ir 3 seserys, Kastulė, Ona, Mikasė. Tai prabulėjo čia prie vokiečių. Tai jie čia labai viešai, kad tada nieks negaudė, tai jie čia vienu žodžiu prie namų laikėsi. O vienas tas Jonas, tai ar jis buvo reiko darbo tarnyboje, kokioj tai vokiečių toje ar jis Plekavičiuose buvo. Tai sunku pasakyti, bet jis kur tai buvo, šitoje vietoje jis prigulėjo, bet jis neilgai buvo, paskui grįžo į namus. Mano tėvas, Prabulis Alfonsas, buvo suraštuotas ir paimtas Berezninkų kaime. Man kažkas tai buvo 7 ar 9 metai, atrodo. Ir paskui aš po to jo daugiau nemačiau. Po kokių 3 metų gal ar 4 gavo diedukai laišką, derviniai, uošvėjojo buvę. Gavo laišką, reiškia, iš Magadano. Jis buvo Magadane jau. Va. Jis ten, nežinau, kalba buvo, kad gavo, jis buvo mirties bausmė. Bet paskui kažkaip jis mirė Stalinas ir ten už kelių dienų tas bausmės švelnino, reiškia, ir pakeitė 25 metų. Bet jis 25 metų neišbuvo, kažkas dar bausmę mažino, 12,5 atrodo metų, ar 10 išbuvo. O, jie čia būdavo prabuliai, tai jie čia nešojasi braunikus, tai per atlaidą našaudėsi būdvietį ir sakau, tam te buvo toks pušynukas, aš nežinau, kas jį net pasodino. Nu, nevažos pušukės buvo jau kokių 10 metrų aukščio, jau medeliai tokie. Tai jie tam pušinėliai, tai vienas incitaiso vienam gale, kitas kitam.
iš kur tie tų ginklų, automatinių, kulkosvaidžių, jie tie visko, tai kad pati daro ugnį, pleškina kokią pusę dienos. Ir nei jie tų prūsų bijo, nei jie pėdelnis važino, aš nežinau, kas jie yra. Atrodė labai gražus vyras, toks jaunas ir simpatiškas, labai malonu. Su kalba labai gražai kalbėjomės. Visada nakčia ateidavo tamsiai, kai buvo gerai sutemi, tai tada jau ateidavo. O išeidavo, kaip tik dar irgi nebuvo pradėjai šviestis, kad šviesų nebūtų, išeidavo. O žiemą tai ateidavo irgi vakarį, ale baltų apsisupis apšiaustų, kad nuo sniego nesiskirtų. Vieną kartą prisimenu, kad sėdėjau prie Vito prabūlo ir jisai pradėjo mane kalbėti, sako, žinai, Jaunytė, kad sako, jau man nieko neliko gyvenime, išsitraukė ražančių, parodė man, sako, tik tai ražančios man liko. Na, man ir liūdna buvo, pažiūrėjau ant jo, tokias gražus jaunas vyrukas. Gražus buvo 1945 metų pavasaris. Neraudonavo vakarai nuo gaisrų. Neraižė dangaus maurodami bombonešiai. Vis dėlto pavasaris nebuvo linksmas, nedžiugino karo pabaiga. Netokios karo pabaigos laukėme. Pasiekė mus gandai, kad Lietuvoje susitvėrė ginkluota rezistencija. Sunku buvo tuo patikėti, bet mūsų abejonės išblaškė į trikampį atvykę pirmi Lietuvos partizanai – Vytautas Prabulis Žaibas, Adolfas Valentas Ožys ir Kostas Kubilius Meška. Jie buvo Tauro apygardos Vytauto rinktinės ketvirtos kuopos partizanai. Žaibas apsistojo pas mus, Adolfas ir Kostas nuėjo pas giminę. Visas mano dėmesys tuomet buvo skirtas partizanams. Jie neatėjo save saugoti, bet ieškojo pagalbos išvežtiems į Sibirą, kalėjimus, pavergtai Lietuvai. Beldė į didžiųjų valstybių duris, o mūsų, lietuvių, šventa pareiga buvo jiems padėti. Jie mums buvo iškiliausi Lietuvos vaikai. Dar nežinojome, kokią kainą reikės už tai sumokėti. Skaudžiausia, kad ir nuo tautiečių, kad vieni išduos, kiti pasisavins turtą. Partizanai atneždavo mums ir komunistinės spaudos. Laikraščiuose buvo giriama komunistinės Lietuvos pažanga. Partizanus vadino banditais. Rašytojams švietė Stalino saulė. Lietuviams, gyvenantiems už Lietuvos sienų, buvo skaudu, kad dauguma tautiečių greit tapo prisitaikėliais. Su Žaibu greitai susidraugavau. Jis buvo vidutinio ūgio, gražiai nuaugęs, linksmas, mokėjo daug dainų, kalbėti ir netingėjo. Į žmonės kvietė į svečius. Vytautas, keliaudamas, apsivilkdavo kasdieniniais kaimiečio drabužiais. Kepurė užsidėdavo jų užpakalį brilium, kaip nešiojo piemenys. Eidamas laukais, nekėlė įtarimo. Jo tėviškai gyvenome išvaryti nuo fronto. Tada negalvojau, kad dar susitiksim. Partizanai po erelio areštavimo bijojo pas mus rinktis pasitarimams, o reikalų atsirasdavo. Čia buvo jiems svetimas kraštas, svetimi žmonės. Susitikti su jais geriausia buvo apsimesti piemenaitį. Po erelio areštavimo nebuvo daugiau suėmimų. Tai partizanus padrasino, sumažino jų atsargumą. Žaibas vėl pradėjo ateiti.
Įpusėjo gegužė. Balose kvarkė varlės, kiškio ar katino išbaidytos pempė su triukšmu vėjo priešą nuo lizdų. Tūkstančiai karkvabalių baigė graužti kaštono lapus. Sparnai braškėjo kaip sena sudžiuvus skranda. Saulės linko į vakarą. Netolima mėglynė kukavo gegutė. Artinosi audra. Tolumoj buvo girdėti dundėjimas. Oras pasidarė tvankus. Dienos šiltos, o vakarais iš pievų balų slinko šalta migla. Man pasidarė šalta. Ėmiau drebėti. Jis atsisėdo šalia. Buvome jauni. Veiduose pavasaris, mintyse. Iš lietuvių pusės noras prisidėti, padėti savo tautiečiams negalėjo būti visuotinis. Priminkime, kad 41 metais pavasarį sovietams ir naciams susitarius iš šio krašto buvo iškeldinta apie 11 tūkstančių lietuvių. Taigi žmonės iškeldinti į Lietuvą praradę viską, ne visi sugrįžo, o tie, kurie sugrįžo, buvo įbauginti jau tos netekties, netikrumo padėties ir naujų valdžių persekėjimų. Sugrįžę čia lietuviai buvo laikomi, apleidę savo naują tėvynę, jų prievartinis išvykimas buvo laikomas socialistinės valdžios aparato, kaip Lenkijos pilietybės išsižadėjimas. Ir kadangi komunistinė valdžia šitoj teritorijoje taikė irgi nacionalistinį valdymo principą, tai reiškia siekė, kad vietinių lietuvių neliktų, kad jie būtų iškeldinti į tarybinę, okupuota Lietuva, tai suprantama, kad tokioj sumaišty, esant represijoms, visuotinio aktyvumo laukti net nebuvo įmanoma. Bet atsirado žmonių šviesesnių, kurie suprato, kad nepriklausomai nuo padėties, reikia padėti tiems, kurie gina savo krašto laisvę ir prisideda prie mūsų krašto laisvinimo. Mūsų krašte tarp tokių šviesuolių tai pirmiausia buvo kunigas Žievys. Čia prie parapijos buvo labai, kad ir sekamoj aplinkoj vis tik patogu partizanams, jų ryšininkams susitikt po pamaldų. Turėjome Varšuvoje kilusių iš čia žmonių, tai Briliūtė, Marytė ar iš Vilniaus krašto Rozalija Beinar, kurios patriotiškai nusiteikę, bandė, nevengė bent padėt pagalbos ieškantiems partizanams. Sempiterne dignitate et in personi proprietas et in essentia unitas majestati.
45 metais jie susibūrė Šeščiūniškės miškelyje, susibūrė Rūdnikų kaimo partizanų būrys. Mūsų kaimo buvo partizanų 15 vyrų, pats visus slapyvardžiai buvo paukščių vardu. Brolis Gediminas buvo garnys. Kaimynas Pakruopis buvo jų kaipo vadas, buvo Pelėda. Toliau Alenskas, Alfonsas, Pempė, Mesiukevičius, Petras, Strazdas, Rutkauskas, Benefacas, buvo Apuokas, brolis Algis, buvo Miškinis. Nu ir jei kada jau čia tas prasidėjo smarkiai ieškojimas, Oblava jai persikėlė į Lenkijos pusę. Buvo suteikta jiem ketvirtosios kuopos pavadinimas. Jų vadas buvo Valento Ožys. Daug vyrų buvo ir visus išėgės. Vyrai sako slapyvardės. Tai ką vienas tokia, kitas kitokia. Tai kad jau aš kitokia nei nesugalvojau. A, sako, vienas lokys, kitas te zuikis, kitas ko. A, sako, o aš biski gal biski te, gal daugiau buvo apsirengęs. Tai kaip, a, sako, tu meško gali būti. Nu, gerai, sako, tu būna meško. Slėptuvė, kur užeidavo miško broliai, buvo netoli trobėsių, todėl joje gyventi buvo nesaugu. Vasarą gamtoje gyventi geriau nei žeminiai. Netoli buvo apleistas durpynas, traukė malonus mėtų, žolių kvapas. Nuo nereikalingų akių slėpė tankiai saugę krūmai medžiai. Durpynė apsigyveno Žaibas su Rimvydu. Iš lentos pasidarė stalą, kėdės buvo kelmai. Rimvydas tvarkė dokumentus, rašė partizanų kroniką. Taip bėgo laikas. Miško brolių veidai papilnėjo. Partizanai mūsų namuose gyventi bijojo. Ateidavau į laukų slėptuvę. Kai kartą nunešiau jiems maisto, netrukus virš slėptuvės išgirdom žingsnius. Jie tolo ir artėjo. Rimvydas ir Žaibas užsitaisė ginklus. Jų žvilgsniai nukrypo į mane. Tylėjau. Širdies iš baimės sunkiai plakė. Kur buvo slėptuvė, augio kadagių krūmai dilgėlės. Vaikščioti be tikslo po dilgelyną malonų nėra. Aš pakeliu į slėptuvę, apeidavau pakalnį ir tik tada duodavau ženklą, kad partizanai atidarytų angą. Dabar jaučiausi kalta. Atsarginio išėjimo slėptuvės nebuvo. Žinau, kad jie gyvi nepasiduos. Tačiau po kiek laiko žingsniai nutolo ir tas asmuo jau nebegrįžo. Būta spėliojimų, kad mane sekė slapukas ar išdavikas, bet neradęs lėktuvės pasitraukė. Partizanai suprato, kad čia jiems nesaugu. Sutemus jie slėptuvę apleido. Krikščiūnas veikė labai sunkiomis sąlygomis. Todėl neužteko turėti ryšius vien tik su vietos patikimais ryšininkais lietuviais, bet kadangi šitoj teritorijoje veikė ir Lenkų pogrindžio, antikomunistinio pogrindžio karinė struktūra, kad išvengt ginkluotų susirėmimų, nesusipratimų, užsitikrit savo kiek įmanoma komfortiškesnę veiklos aplinka, buvo per
vietinius lietuvius susirišta, čia turim galvoj Kajoką, kuris padėjo susirišti su Lenkų pogrindžiu, ir jie pas Pauliukonius 46 metų kūčių vakarą, keturi asmenys iš Lietuvos pusės, žinome, kad tarp jų buvo Bronius Saveikis, Jurgis Krikščiūnas, Vytautas Prabulis, ketvirtas yra tik tai iš, galimas dalykas, kad tai galėjo būti Kvedaravičius, iš apsaugos būro, kad buvo sutarta, kad Lietuvos partizanai reikalui esant gali nešotis ir naudot ginklą maždaug iki ruožo nuo Šipliškių iki Seinų plento. Seinai, Smalenai, Šipliškės ir iki Vištyčio ežero. Ta linija. Toliau, jeigu norėjo eiti su ginklais, turėjo įspėti Lenkijos ginkluotą pogrindį. Čia mūsų krašte susidūrė kaip tik Lenkų ir Lietuvų partizanai. Tačiau šičia po karo kaip tik vienų ir kitų likimas buvo toks pats. Ir todėl pradėjo lyg ir bendradarbiauti. Reikia pasakyti, kad tokie kontaktai neužtikrino lietuviams 100% saugumo, nes į tą Lenkų ginkluotą pogrindį, lygiai kaip ir lietuvių ginkluotą pogrindį, buvo jau intensyviai infiltruojami agentai, buvo verbuojami pasipriešinimo dalyviai. 1949 vasarą į mūsų namus dažnokai ateidavo Jurgis Krikščiūnas, Vytautas Prabulis ir Antanas Kvedaravičius. Jurgis atsisėsdavo virtuvėje prie stalo, išsitraukdamo rašomąją mašinėlę ir valandų valandom rašė. Rašė, kiek iš Lietuvos ešelonų išvažiavo į Sibirą, kiek žmonių išvežta, iš kurių vietovų, kiek nušauta, nužudyta, paguldyta ant gatvės. Nekartą, kai kareiviai šukuodavo apylinkės, Jurgis buvo priverstas lindėti net ir kelias dienas mūsų troboje po laiptais esančioje slėptuvėje. Pavojui dingus, jis vėl sėdo prie stalo ir rašė. Ta vakarą siuvau suknelę, buvau pavargusi, skaudėjo galvą. Kambario langai buvo į tris pusės ir gerai matėsi, kas vyksta. Jurgis vis rašė virtuvėje. Pamačiau per kiemą einantį Paznieką. Rimvydas atrodo jo laukė. Jie kalbėjo patyliukais. Įsitikinęs, kad mano mama miega, o aš negirdžiu, davė Pazniekui pakelį, kad šis nuvežtų į Varšuvą. Pazniekui išėjus Jurgis atėjo į mano kambarį. Patylėjęs akimirką, prašė medalikėlio. Aš pasiūliau atiduoti savo. Užmoviau medalikėlį ant siūlinio raiščio ir uždėjau Rimvydui ant kaklo. Jurgis netikėtai susigraudino. Pasakė, kad jų laikas baigėsi, kad daug miško brolių žuvo, daugėja prisitaikėlių išdavikų provokatorių apsimetusių partizanų. ...1949 pabaigoje ir mūsų apylinkėje veikė netikrų partizanų grupė. Lietuvos partizanai mus įspėdavo, kad būtum atsargius, nes jų gretose yra vienas Punsko parapijos žmogus. Lietuvių partizanai bandė juos vyti, gąsdinti, kad liautųsi ir čia, ir Lietuvoje plėšikavę. Vytautas Prabulis gerai žinojo, kas jie ir ką jie išdarinėja. Tvarkiau knyginėlį. Suradau dar neskaitytą knygą. Iš minčių mane pažadino trys lengvi beldimai į langą. Po pertraukos ketvirtas. Sutarta žemė. Už lango buvo Rimvydas ir Žaibas. Pakviečiau jį vidų. Padaviau jiems ranką. Akį susitiko. Žaibas buvo sublogęs, išbalęs. Jis vis rečiau ateidavo į namus, susitikdavom laukuose ar slėptuviai. Uždengiau langus.
Sodybą saugojo du budrų šunys. Mūsų name buvo slėptuvė ir kilus pavojui jie galėjo pasislėpti. Sėdau vakarieniauti. Žinios iš Lietuvos nebuvo linksmos. Kai laikrodis išmušė 7, Rimvydas pakilo ir pasakė, kad jiem laikas keliauti, nes teks porą valandų klampioti per purvą, kol pasieks slėptuvę. Išlydėjau į kiemą. Atsisveikinę pažadėjau greitai sugrįžti. Pakilo vėjas. Medžiai lankstėsi į visas pusės, skrajojo nuplėšti nuo šakų lapai. Per dangų ritosi juodi debesis, juos raižė žaibų liežuviai. Atrodė, kad artinasi didelė audra. Debesis maišėsi, kunkuliavo. Galvoju, ar laimingai pasiekė Budziską, kur gyveno. Jie, kaip ir kiti partizanai, be mūsų paramos čia būtų neišsilaikę. Pinigų neturėjai. Įsakyti, kad kas nors duotų maisto, negalėjo. Liepos pabaigoj Jurgis Krikščiūnas su praboliu Saveikiu ir Kvedaravičium ruošėsi veržtis į vakarus. Reikėjo pasigaminti lenkiškus pasus. Nuotraukas pasams padarė pažįstamas fotografas Antanas Burba iš Aleksandraukos. Pasų viršelius Verusė gavo iš vieno Punsko valsčiaus pasų skyriaus darbuotojo. Suvalkuose nupirkome reikiamos rūšies tušo. Jurgis per dienas kruopščiai dirbo. Kai tik prašvinta, jis sėda virtuvėje prie stalo, o Antanas Kvedaravičius ir Vytautas Prabulis vaikščioja ir saugo, kad kas neužeitų. Niekas neturėjo teisės eiti į virtuvę. Buvo uždrausta Jurgiui trukdyti. Po poros dienų Jurgis parodė padirbtus pasus. Aš net akis išverčiau. Tai buvo gerai padaryti. ...1949 m. rudens vakarą lipau į kapčiuką protėvių numintų taku. Jaučiau žemės alsavimą. Smarkiai plakė širdis. Ėjau pamažu į pakainę, kur buvo Rimvydo ir Žaibo slėptuvė. Ten augo daug medžių ir krūmų. Nukritę lapai storų sluoksnių uždingė namelio angą. Graibiau rankom pūvančius lapus. Norėjau patikrinti, ar namelio viduj nėra vandens, išvėdinti jį, kad už ją partizanai galėtų apsistoti. Sušalau. Namelio angos tamsoj negalėjau rasti. Grįžau namo. Rimvydas su palyda turėjo išvykti 2 savaitės prie žolinės. Susitarėm susitikti po Dubovko miške, per kurį važiuoja traukinys iš Trakiškių per Suvalkus į Elką, esančiojo stotelėje. Kai žmonės lips iš traukinio, aš turėjau pasirodyti duryse. Tik tada partizanai žinos, kuriam vagone esu ir ateis. Iš vakarėse Suvalkuose nupirkau 4 bilietus. Laimei tik į Elką. Įlipus aš jiems turėjau padalinti bilietus. Elke reikėjo perlipti, nes iki traukinio Vroclavas Jeleniegūra būtų dar 2 valandos. Sutarėm sėdėti atskirai, tik kad matytumės. Traukinys sustojo Padubovko stotyje. Buvo turgaus diena ir daug moterų lipo į vagonus su pintinėmis. Stovėjau ir laukiu, kada partizanai išeis iš miško. Bet niekas nepasirodė. Nežinojau, ką daryti. Traukinys pajudėjo. Nusprendžiau važiuoti į Olecką. Gal jie įlips kitoje vietovėje? Atvažiavau į Olecką. Perėjau visą traukinį, bet jau nėra daug. Išlipau. Galvojau, ką daryti.
Laimiai Ožechovkos vietovėje gyveno mano krikšto motina, buvusi Savickaitė. Tad pas ją nuėjau nakvoti. Pasakiau, kad pražiopsojau traukinį. Kitą rytą parvykau į Trakiškes ir pėsčiomis grįžau namo. Ketvirtadienį pasirodė Kvedaravičius. Jis papasakojo, kodėl jiems nepavyko pasiekti sutartos stotelės. Pasakė, kad Jurgis nori mane pamatyti. Pasiėmusi įrankius ir pasakiusi motinai, kad neva Natalijai Mukauskaitė turi baigti suknelę, išėjau. Temsant Pauliukonio liksninuose susitikau su Jurgiu. Jis mane apsikabinęs papasakojo, kas įvyko. Auštant Krikščiūnas Prabulis Kvedaravičius ir Saveikis susitiko ties upeliu. Pasisveikinę išėjo vingiuotų kaimo keleliu geležinkelio link. Kaimo žmonės dar miegojo gilių miegų. Po gero pusvalandžio jie pasiekė geležinkelio bėgius. Nusprendė įseiti sutartos stotelės link. Pirmas turėjo eiti Antanas Kvedaravičius, kuris gerai kalbėjo lenkiškai. Paskutinis – Bronius Saveikis. Išėjo kitaip. Partizanams beinant jiems kelią pastojo lenkų geležinkeliečiai. Nuaidėjo šūviai. Geležinkelietis sušuko stačiai. Saveikis išsitraukęs Brauninką atsakė ugnimi. Turbūt pataikė. Partizanai pasileido bėgti kiekvienas sau. Lenkų kariuomenė visą dieną jų ieškojo iki vakaro šukavo apylinkės. Sutemus Rimvydas ir Žaibas ištrūkė iš apsupties, laimingai grįžo į Pauliukonių liksnyną. Lenkijoje operacija prieš vietos ryšininkus prasidėjo dviejų grupių iš Maskvos perkelimu 48 ir 49 metais. Po kelis mėnesius čia jie dirbo Lenkijos teritorijoje, padedami labai giliai įėjusio į ryšius tinklą vyresniojo leitenanto Maksimovo, kuris Antano slapyvardžiu, Aleknavičiaus pavardę, veikė 2 metus ir Suvalkų krašte. Čia susidraugavo su žmonėmis, kurie neįtarė, puikiai kalbėjo lietuviškai. Ir šis Maksimovas paruošė praktiškai visą medžiagą apie tinklą ir davė akstiną operacinėms grupėms, areštams, tardymams, verbavimui. Mūsų namus atėjo jaunas vyras. Pasisakė esas partizanas. Žinojo, kad per mane gali susisiekti su Lenkijoje gyvenančiais lietuvių partizanais. Žinojo jų slapyvardžius. Pasakiau, kad partizanų nepažįstu ir padėti negaliu. Nepatenkintas išėjo. Pranešiau apie tai miško broliams. Jie pasakė, kad tai provokatorius. 1949 pabaigoje, grįžtant iš Punsko bažnyčios, vienas man gerai pažįstamas žmogus pasisiūlė būtinai mane pavežti namo, ko iki šiol niekam nesiūlydavo. Aš nieko neįtardama, nors ir nenorom sutikau. Jis pradėjo manęs klausinėti apie partizanus, ar nežinau, kur jie, nes jis žino, kad jie turi pas mane ar verus ateiti. Išsigyniau. Pasakiau, kad nežinau, kur partizanai ir nežinau, kur verusi. Jie buvo ką tik palikusi namus ir išsikėlusi į Šilainę. Ta žmogelis nesiliovė ir prispyręs vis klausinėjo. Tada
1939 metų rugpjūčio mėnesį buvo areštuota Briliūtė. Atvykus čia pas seserį buvo areštuotas Pijus Paznekas, vienas iš vietinių ūkininkų savanoriškai pranešė, kur partizanai laiko ginklus atvykę, nes jie vaikščiojo be ginklų paprastai, nurodė to ūkininko pavardę, nurodė, kur yra bunkeris. Prasidėjo plataus masto operacija, kuriai vadovavo karininkai Rusijos, Lenkų daliniai kariniai ir specialiųjų tarnybų. Pareigūnai buvo tik tai operacijos vykdytojai. Krikščiūnas daugiau sėdėdavo bunkerį, tik tai vakaram kapaidavo pas karvės, beveik temstant, tai va čia išeidavo žemyn, pasišnekėdavom, savo įspūdžius papasakodavo, savo vargus, rūpeštus, visus, kad jau partizaninis veikimas palūžo, dienos baigėsi, žmonės tie patys pradėjo vienas kitą išdavinėjo slėptuvės, o paskui žmonės areštavo. Ir... Mamas buvo pusbralis, tai jis prabolė su Krikščiūnu, ateidinėjo valgyti va, maisto, tai duonos, tai ko pakepdavo kokių, kaip kepa bobukų, tai duodavo. Nu ir buvo tokia priemenioji, kaip kerdaisi sako, languotis buvo. Tai languotai indėdavo tokių lempukį rūkelnyčių, kėdaisi, ką vadydavo. Tai kaip jai žiba toj rūkelnyčio, tai nieko nėra, galėjo užeiti introbų, o jai užgešyta, tai kažkas yra atėjęs. Tik su tėvė ir jau čionaisi su prabuliu, taip ėmė apsiverkė, užsiašarojo. Ir tokiu graudu balsu. Sako, gelbėk mus, pavelik mums visi, kas duoja pas tave. Sakau, kas kitas. Taip jis nusidžiaugė, ašaras apsišluosė, šviesas užžinom visai. Mes jau languose sėdim, o te jai užkūno. Kažkurą žūrelį, aš nežinau, nei kur kas jis, nei niekur ne visai žūrėta. Niekur tik tai per langą saugojom. Kitas į kasais ar ką, tai kad jau te kokį dūdą pranešim. Ir jie kasė per tą naktį, iškasė tą duobę ir te buvo, kad nedaug mes suranda gyvulių, tik į perąjį, abilį dankinai. Tai ką mes suram, ten arklį, karvį, tenais paršą, tenais abis tekas. Tenais jau sudėjo lubas, sienas, viską jau sutvarkė, užpylė, tą žemę visur sužarė. Jie paliko jau niekur, o čia mėšlas visų stovi, vėl, kad tik aš paskui atrodžiu, vėl, tai niekur, niekur, jokio žanas, nebuvo nieko. Ir, sako, mes turim eit, sako, o jau šviečiasi į vandenas. Tai iš vakaro, sakau, vyrai čia aplinkui jau ir naktimi landžioje, šunės loja, čia kažkas negerė, ar negalė, kaip jūs galvojate, tai sako, mes jau turim pasidarę bunkerį, tik dar nebaigtas. Va ir dabar pareisim, aisim dar, ir tai dar šią naktį dar pernakvosim. Ir jau paliksim, persikelsim kur, tai aš neklausiau, tai ne mano reikalas. Ko mažiau žinojau, to mažiau pasakiau. Halo, počinės oficerė trenera. Tak. Dobrze. Tak jest, panie oficerze. Dla przeprowadzenia realizacji należy użyć wojsko KBW
sile 300 żołnierzy oraz 20 pracowników operatywnych z PUBP w Suwałkach i 20 funkcjonariuszy MO, tworząc z całości 3 grupy operacyjne. To jest pierwsza grupa w sile 45 osób, druga grupa w sile 250 żołnierzy i trzecia grupa szturmowa w sile 50 żołnierzy. Po zbliżeniu się grupy szturmowej pod wskazany zagajnik w odległości 500 metrów otacza go grupa pierścieniem w ilości 30 żołnierzy. Pozostałych 15 szturmuje, starając się wszelkimi możliwościami ująć bandytów żywych w razie usiłowania ucieczki, strzelając w nogi. O godzinie 3.40 grupa druga wyrusza szosą do wyznaczonych miejsc dla spełnienia zadania. Grupa trzecia szturmowa, stacjonująca w Szypliszkach, o godzinie 7 rozpoczyna wykonanie swojego zadania. Kaip filmuoju, labai graži diena, kokį 10 laipsnių šalčio. Išėjau, va čia aplinkui buvo atsenida pastatai, tai pašarte nebuvo tilpus, tai kūgai buvo sudėta dobilų. Išėjau, tai buvo tarp 6 ir 7, paruošti maistą gyvuliam, tai aš pastebėjau, kad čia yra judėjimas. Perbėgdinė kariuomenė, apsikasus. Nu ir po kiek laiko išgirdau porą šūvių, šaudymus. Pirmiausia, kaip sakytų, šikėlėm ryte, tai pamatėm, kad daug kariuomenės aplinkui, čia visur, visų sodybų, viskų visur kariuomenė. Atėjai kareivis ir mane nusivedė. Atsivedė, tai maždaug va čia kokia 100 metrų nuo šičianai, išgirdau du šūvis vėl. Kad atėjau, tai pradėjo šaudyti raketomin langelį. Te buvo kokie 7 valandos ryto ir praėjo jau daučių, Albinas atsikėlė ir aš pasiėmė spėlą, kirvį, jisai ir kitą kirvį pasiėmė ir ėjom į mišką gamyt metrų. Nustoji šaudyti, mane tuoj jau ant bunkero varė, kad atluptau, pasako, lietuviški banditai, spraudinasi, tai gaišktu, o ne meštinai.
atlėkė kareivis kokias stovų ir užrėkė, nesupratau, balenkiškai, tai aš dar tada nesupratau lenkiškai, tik tai paskui pasakojo, kad greičiau imkite šakes į kanabekus ir banditai. Vėliau atvarė Valinčiai į mišką pas galvą čiankelio ir čia va, Drūtį, Černelį atvarė, al jau bunkeris buvo atidarytas ir ištrauktas lavonai. Krikščiūną tai saugumiečiai ištraukė, bet jau buvo atidarytas bunkeris, o prabūlyti aš ir Černelis, čia va kaiminės mano. Atėjo kitas jau kareivis ir brolį atsivedė. Ir paskui nunešė tą jau negyvą žmogų, tą prabūlį, te buvo prabūlis jau. Minavojo, kad prabūlis. Labai prisimenu, kai 49 metais sugrįžę iš bažnyčios kalėdų proga, tėvai tik tyliai kalbėjo tai, kas įvyko Šlynakiemio kaime. Būtent Šlynakiemio kaime tada buvo nužudyti Lietuvos partizanai, prabulis ir krikščiūnas. Niekas tų pavardžių neminėjo, kad visi tik tai galėjo kalbėtis vienas kitam jausiai apie tuos žuvusius Lietuvos partizanus. Ir būtent ir aš tik tai nugirdau tą tylų tėvų poką. Čia Suvalkų krašte mes turėjome taip pat iškilių žmonių, kurie rizikuodami, labai daug rizikuodami, padėjo, pagelbėjo partizanams išlaikyti ryšius, juos slaugė, gydė reikalų esant. Tai pirmiausia, Pauliukonių šeima, ponas Jakimavičius, ponas Ramindavičius, Paznekų šeima. Buvo tų šeimų daugiau. Ne visi jie norėjo ir nori, kad tiesa apie tuos įvykius būtų atskleista pilnai, nes žmonės mano, kad istorija mėgsta kartotis, kad skaudus įvykiai gali dar kartą prieš juos atsikreipti. Bet mes tuos žmonės žinome, istorija juos mini pagarbiai ir minės pagarbiai. Vieni iš jų buvo apdovanoti, kiti pateko į kalėjimus, treti neišlaikę žiaurų tardymų, nuėjo išdavystės keliu. Gyvenimas nėra rožėmis klotas ir jeigu tu eini rizikuodamas daug, turi tikėtis ir kraupių pasekmių. Bet tai nereiškia, kad turime atsižadėti ginti savo laisvę, savo tėvynę, savo tautą. Be aukų nebūna laisvės ir taip yra per visą istoriją tautų ir valstybių. Todėl laisvės gynėjai yra visuomet susilaukę aukščiausių apdovanojimų pagarbos, dažniausiai jau po mirties.